jau maždaug prieš 20 metų buvo pastebėta, taikiant modernius metodus, kad auros metu yra smegenų hipoperfuzija, sumažėjusi kraujotaka smegenyse, matyt, kraujagyslės sutraukia. O vėlesnėme etape yra kraujagyslių matyti išsiplėtimas, hiperperfuzija, padidėjusi kraujotaka, kol pagaliau grįžta į normalų lygį. Čia įvykus kraujagyslių susitraukimui išsiskiria tas peptidas, kurį aš minėjau su kalcitonino genu susijęs peptidas, CGRP. Ir jis sujaudina nervinės skaidulas ir mes juntume skausmą. Bet vėl čia prisiminkime, kad čia vyksta ne tik ortodrominis, bet ir antidrominis plitimas. Ir kas tada darosi? Išsiskiria tas su kalcitonino genu susijęs peptidas, kuris yra stiprus vazodiletatorius. Tai o čia galbūt ir yra ta priežastis, dėl ko migrenos priepuolių metu išsiplečia kraujagyslės.